Na, kągi svečius, esu sveikas vėl šmuškotis ir šiandieną mes esame kuori. Tai va, kuori lėk yra atsigavęs žemėlapis, pagaliau žinokit patiek daug laiko. Tai va, ir šiandieną mes gaudysim, bandysim pasigauti kuori, čia ar artik, čia ar lik trautus, taip toliau. Vakar, žinokit, štai matau dabar skinčiuotą ekraną, kur 15 minučių uždirbau beig 200 silverą. Kuori yra atsigavęs, dabar aš čia, žinokit, sėdėsiu, nežinau, noriu pasigauti kokį trofėjų, kad ir Arctic Charge Lake Trout, nu, kažinau, kažkokį naują užsidaryti galbūt, tai va štai turim Lake Troutą, tai va, okay, čia ant agarus uždėtas 15 kilų lyderis, dėl to frikcionas toks, nes nelabai kitų ryčių turiu, šiaip jinai sudrožta, ateityje vis tiek taisysiu, tai nieko tokio, va štai 5 kilų Lake Troutas ant pirmos miškerės jau yra, okay, tai va čia yra kestinginis atupas, okay, gerai, kasgi čia. Ok, čia yra, kaip matot, kiršlys, ok. Kilograminis kiršlys, gerai, neblogas. Tinka, visi bent jau pinigėlį duos. Tai va, ir gausiu ant trečios meškerės irgi, matot, kartu. Tai va, naudosiu šitos 12 kilų pavadėlį, naudosim oregminų 006. Tai va, ir velkiausime va čia va, suksim ratus. Aplingo čia va bent jau, man tai čia geriausiai kybo. Vakar yra tik char markerių pasigau ir lake troutų ten belinkiek palyginus. Va kuori char 2 chat markerius pasigau per tos 15 minučių 5 kilų ir 6 kilų, tai va žiauri, žiauri osam. Kas yra, nes, nu, pagaliau tiesiog kuori atsigavęs yra, nes jau tiek laiko, žinokit, visi laukit. Daugiausia, nu, pavyzdžiui, 16 lygio žmonės labai norėjo, kada kuori atsigautų, taip toliau, tai va ir karšiai aktyvus, dabar kartu čia yra, kartu ir burbotai, vėgelės aktyvus ir velkiavimas aktyvus, tai va, tas yra žiauriosa, mus dirba visai normaliai serverą, tai va, matot, 2 minutės turim jau 2 chat markerius ir turim šis 5 švis, tai va, labai gerai, tai va, wobblerius, kas atsirakint, reikia 35% ant lure making, tai va štai. Va, aš mėgstu va praplaukti pro šitą 12 metrų lavę, va čia va kažkur sustoju ir apsisuku ir tada per nuo ratuką suku. Tai va. Okei, tai va bandysim, žodžiu, kažką didesnio galbūt įkabint, žiūrėsim. Tai va, štai turim kažką neduko. Gerai. Kasgi čia? Čia yra... Lake Troutas, sakai. Jisai nedidukas, sakyčiau, visai yra, bet... Nu... Lake Trout, kaip Lake Trout. Galėtų chat markerių daugiau duot. Būtų gerai, va, aš gal nemesiu už tos, jau toj suksimės. Ir bandysim vėl gauti tada kažką kito, galbūt didesnį kabinsim. Tai va, bet žodžiu, laukim, kai štai kažką antros meškerės, galbūt biškį ir didesnį turim. Gerai. Štai, tik čia. Kas čia yra? Čia yra Quarry Char, žiūrėkit. Mūsų pirmas šiandienas Quarry Char ir tai yra chat markeris. Va, Quarry Char, žinokit, tikrai gan aktyvokiai yra. Aš vakar pasigau 2 per 15 minučių. Dabar pasigavom ką tik vieną, dar tik pradėjo velkiaut galima skaitę esam. Va, labai awesome. Štai, kažkas čia yra. Čia yra Lake Troutas 230. Nedidukas. O štai vėl turim. Gerai. Tai va nemažai mažų žuvų, bet vis tiek. Sakyčiau, normaliai čia tas kibimas yra. Tai dar vienas ešerys, 209 gramai. Gerai. Štai. Va kol kas 6 minutės turim 12 žuvų, 3 chat markeriai. Visai neblogai, sakyčiau, kaip kuori. Tai va, man tai labai patinka, kad kuori aš seniau irgi labai mėgdavau velkiauti ant jo. Toksai labai awesome žemėlpas, man šitos žuvis labai patinka. Ir dabar, kai jis aktyvus gan yra, tai... Tikrai awesome iš viso yra. Va štai, Lake Troutas, 2 kilai, va štai dar vienas chat markeris. Ir šiandieną buvo restartas serverių, aišku. Ačiū dievui, bet kad neemigravo žuvis, viskas liko vietoj. Nes tai būtų reikėjo per naujo spotų iškoti ir gali būt, kad kuorio velkiavimas būtų numiręs, nes vakar ten velkiavau ir dabar šiandien bandau. Tai va. Okei, va štai turim dar vieną Lake Trout chat markerį, visai nice. Tai va, Quarry Char trofejus yra 15 kg, Arctic Char trofejus yra 11 kg, Lake Trout trofejus yra 10 kg. Ir trofejinė, pavyzdžiui, venacija yra 500 gramų, šeirys yra kylas 600. Tai va, pasakau biškį, galbūt kam reikia tų trofejų dydžių. Tai va, galim bandyti tą kažką toliau pasigauti, kažką didesnį markerinį galbūt kažką. Okei, štai žiūrėkit, turim man pirmos ir antros meškerės, tai va. Nemažai nedidukų, tai va naktį ką aš darau, tai aš tiesiog praskipinu, nainu ant kokių karšių, užsimės dar kažką vis tiek nuo 100 iki 200 per naktį dar užsidirbat su karšiais, tai va, irgi visai neblogas dalykas yra. Štai turim dar vieną Lake Troutą, vakar ir 7 troutų pasigau, 7 troutų trofėjus yra 9 kg, kam reikia. Va, štai 3,5 kilai beveik, nice, neblogas. Štai pirmos yra meškerės, tai yra antros, ne pirmos, gerai, kasgi čia. Yra dar vienas Lake Troutas, gerai, man tinka. Štai galim vėl užsimest. Štai, nu taip. Gerai, tada sukamės. Ir jo, gaudysim toliau. Va, bet bandysiu dabar pračiavą taip sukti irgi. Šonu, vien žodžiu, žiūrėsim.
Tai per tos duobės giliausias ir plaukia. Štai turim antros meškerės, gerai. Tai va, pasigau dar nemažai nediduko, tokių kaip ir ešerių, kai matot. Inventoriui, va, štai. Kelis ešerius, tai va, norėčiau kažkokią naują trofėjus pastaikytų, tai va, pabandysiu šiandien čia pasėdėt, pagaudyt, galbūt pagausiu kažką, aišku, tik turi liktrautas, koks tai, kad ir turiu jį, bet norėtus kažką naujo šį pasigaut, kad ir šiai šiaip tik turi tas įman, nes aš to trofėjus ankuarį bent jau neturiu, vis labai ir tai trofėjus būna, bet va, kol kas ankuarį kiek turi trofėjų, tai yra 3, nes tai va, brimą pasigavau, irgi. Tai va, visai awesome dalykas, va, liktrautą tai jau gan senokai turi, dar dabuk renkas įmanukai aktyvus buvo, jį tada ir pasigavau. Tai va, gerai, dabar galim suktis ir bandyti velkiauti toliau. Tai visai nemažų žuvų, mažų žuvų tokių kimba palyginus, bet markerių irgi nemažai pasako ir senam kuoriai belink kiek būdavo, taip kai seniau aktyvus buvo, irgi belink kaip mažų žuvų daug buvo. Tai va, štai visai metam. Gerai, čia lygiai ir kažkas jūdino atrodė. Tai va, pasigau ir 7 rautą kaip metat, bet 15 minučių 22 žuvis, tai tikrai iš nuo budulio nenumirsit. Bet jau tai gerai. Matot, bet, nu, kibimas kas minutę kelio žuvis, nors dažniausiai pasitaiko taip toliau, bent jau viena, dvi, tikrai. Tai va, ir kuorį čia ar pasigavom, kol kas, mat, by weight padarius, tai va. Elektrauto 4 chat marker, vienas kuorį, greilingas ir širių keli, tai va, visai normaliai. Arctic charų, kol kas tik du turim, matot, daugiau ir nepagavau. Štai turiu kažką, tam pirmos dar yra, o ten kažkas įdomesnio. Ar kas čia, čia yra elektrauto, sakai, kiek čia jisai bus? Kylas 800, va, visai neblogas. Čia yra kažkas, kai matot. Na, čia turėtų irgi būti chat markeris. Arai, kasgi čia? Čia yra dar vienas leiktrautas. Va, leiktrautai pagrindė aktyvus ir yra. Quarry char irgi pasitaiko. Vakar mačiau ir Arctic char trofėjų pagavo žmonės, taip toliau. Tai va, 7 rout pasigavo irgi trofėjų. Aš irgi vakar pasigau 3 kilų. Bet didesnio kol kas ne, bet aš tik 15 minučių pavelkiau, tai irgi žinokit. Tai va, ir velkiavom, žinok, ne aplink salą, kaip dažniausiai velkiavoja žmonės. Ir velkiavdavom seniau, dabar velkiavom aplink, va čia va, tai visai įdomus toks dalykas. Seniau beveik nieko da, to nedarydavom. Tai va, bet dabar čia visai neblogai kimbo, tai va, taip ir darom. Ar čia yra dar vienas elektrautas, jis labai nedidelis, bet nieko nepadarysi. Tai va, jeigu kafe orderį būna, kokiu elektrautu reikia, žinok, šitą vietą labai gerai, labai greit įsivykdysi tos orderius, nes būna po kokių 60 silverą duoda įsivykdžius. Nes nežinau, man bent jau visai patinka tas kuori, aš negaliu laimingas visai esu, kad kuori aktyvus yra. Nes nu visada jis galima skaiti miręs būdavo. O bet vakar atsigavo visai normaliai. Jo, dabar, pavyzdžiui, nuėjus į Records and Ratings vyklį. Štai, kaip matot, dabar nueisim, pavyzdžiui, pačiant susirasim kokį nors, kad ir kuori čarą. Štai, va, Origminau jau yra, matot. Tai va, pavyzdžiui, 7 round galbūt rasim. Ok, čia nieko kaip, o, žiūrėkit, on spiker kažkas pasigavo, ok, įdomi čia. Tai va, o elektrautas, kuris čia būna, aš net neatsimenu. O kažkur, va, čia va, turi būti, va. Snatcherio, taip tariau, va, irgi Origminų, biškai kitoks, bet jo. Gerai, o daryžiam, pavyzdžiui, pasižiūrim tada, ar tik čia matot, irgi ankuoriai pagaunami yra. Dabar ten ganskai nelabai aktyvi, va, viskas čia pagaunama. Ir aš tai turiu mano antros meškerės, ant pirmos, ant abiejų, pažuvi. Ir štai, 18, pirkcionas, padarytas, gerai, nu kas čia bus, koksai ešerys, ne, elektrautas, va, norėčiau visai tikrai trofeinį ešerą ant kuori, nu, ne dėl serverio tikrai, bet visiog užsidaryta šį norį, nes ešerio trofeis beveik nieko neduoda, galima sakyt, jau gerai, kas čia, dar vienas elektrautas, kyla 100, štai, toksai, nedidukas, ir praėjom jau pra tą duobę. Va, bent jau man geriausias kaipimas, va čia va buvo tiesiai atgal. Va ten va toj pusėj velkiavim, žinokit, pastaiko daugiau 7 rautų, tai va. Galit bandyti, jeigu norit 7 rautą, bandykit pro čia daugiau velkiaut. Čia dažniausiai jie pasitaiko man bent jau. O va čia va aš dėl ko, nes elektrautai ir kuori čarai, tai va. Ar tik čarus, žinokit, vakar irgi kažkas trofėjų pasigavo, bet ten homemade blizgės. Tai va, mes tokios neturim, galiu pasigaminti, bet reikia, žinokit, ir taškus įdėti, kad gerą kokybę gauti, nebent happy hour turim. Taip, tai gan sunku, ką gerą gauti kokybę. Am blizgis. Marats, aš lygiai ir turiu tą blizgą, tai va, galiu parodyti, galbūt kas eisi pabandyti, tai yra paštava. Štai, Vesiberian, 8 iš 10 quality. O, žiūrėkit, kai spūdo davė, kaip... Ok, jeigu būtų tai nesabrė, būčiau... Labai laimingas buvęs. Sabrė, žinok, nėra tokia stipri ryte, tai dėl to. Bet štai ateina.
Lik trautas neblogas. Ok. Ar kiek iš čia gali būti? Kokie 4 kylai galbūt. Ar žiūrėsim, kiek iš čia bus. 4,7 kg, tikrai neblogas. Štai pirmos miškirės dar yra. Nice. Štai. Ar čia yra dar vienas lik trautas, čia markeris, nice. 2,4 kg, tai va sakau, tikrai apsigavęs tas kuori yra. Kas norit silverą, eikite kuori. Labai lengvai sutaupysit, dieną gaudot, velkiaujat, naktį gaudot karšius ir daug silverą susikaupsit. Nes pavyzdžiui, dieną velkiavim kažkur iki 400 pasidaro, kartais ir daugiau būna, jeigu trofėjų kokį pagaunat. Tai va, o naktį irgi 100-200 kažkur. Tai va, pasigauna, užsidirba. Bet va, geriausias spotas yra va čia va nuo to. Kaip ir tokio akmens kalno, tokio, nežinau, su padaręs video ant tų karščius po to, galit nuėti pasižiūrėti. O va šito kalnelio tokio va. O ten karščius gaudau dabar žmonės. Va, tikrai gan aktyvu, labai gerai kimba. O palauksiu kokias dar 2 žaidimo valandas, padarysiu dar vieną ratą. Ir tada bandysiu varyti ant kokių vėgėlių galbūt pabandysiu. Nes vėgėlės irgi, žinau, kad bandau trofėjų juos pasigauti. Karščio turiu, tai noriu bent jau vėgėlę dar pabandyti. Tai va, štai esam sponė, einam prie kavinės, kafe. Ir reikia kapti 4 lik trautų, žiūrėkit. Jau turim 90, galima sakyti, silverą. Štai, prisiduodam. Ok, nice, čia labai gerai. Vėgėlės kaip tiek reikia ir trofeinės reikia. Va, žiūrėkit, galėsim pabandyti pasigauti. Galbūt pasigausim vieno tokio dydžio kažkur panašia. Įdėvų man tut reikia taip toliau, bet kitų neturim. Pala, šeriukų gal turim? Tiek neturim, bet aš jos pasiliksiu. Kitą dieną dar eisiu vis tiek belkiaut. Tai va, fish market, 22 minutės, 88 silverą, pridavėm dar kavinį, tai užsidirbom 100 kažkur 7 silverą, bet nežinau, čia 23 minutės, normaliai visą sakyčiau. Tai va, ir jo, makuori čarą dar pagavom ir jūsai neblogo, tai va, buy price, šitas gavom daugiausia. Nes su kavinė tai išėjo beveik 200 silverą, tai visai sakyčiau gerai, dar su naktim užsidirbsit, visai nemažai, tai va. Geriausia, kad valkiauti yra nuo pačio ryto, kai būna dar plius šalta, taip tarau. Kuo šalčiau, tuo geriau kvarį, tai 12 nėra labai gerai, geriausia kokie va 9, 8, kažkas tokio. Va, bent žodžiu, ačiū visiems, kad žiūrėsams, buvo žmoškodis, nepamirštam pasausti. Like, subscribe, mygtuką ir ate.